krepšinio diena, Lietuvoje prasidėjusi įvairiomis socialinėmis akcijomis, jau penktadienį neaplenkė ir vaikų globos namų. Po pietų jaunuosius alitiškius aplankė Lino Kleizos labdaros ir paramos fondas. O Lietuvos rinktinės lyderį šį kartą pavadavo du Vilniaus Lietuvos ryto krepšininkai – Mindaugas Katelynas ir Vilmantas Dylys. Susitikimo pradžioje su vaikais bendravę krepšininkai papasakojo apie savo sportinės karjeros pradžią, kas skatino juos sportuoti ir kaip sunkiai teko dirbti, kad pasiektų tai, ką yra pasiekę šiandien. Alytuje gimęs ir augęs Katelynas sulaukė daug klausimų, o vaikus ypač džiugino žinios apie tai, kur šis krepšininkas gyveno ir mokėsi. Kaip man atsirado daug Katelyno kaimynų ir klasiokų. Vėliau vaikai pasiskirstė į keturias komandas, dalyvavo žaidime, taip ir ne. Užduotis reikalavo įvairių žinių, nuo krepšinio iki geografijos. Geriausiai pasirodžiusi komanda susišlavė ne tik gausybę Lietuvos krepšinio federacijos dovanų, bet ir gavo specialų Lino Kleizos prizą. Šaunuoliai vaikai tikrai nustebino, tas taip ir ne žaidimas jiems pasirodė labai lengvas, jį labai gerai susigaudė ir sakau, smagu yra, kada vaikams gali pakelti nuotiką, kada jie džiaugiasi, kada jie yra laimingi, tai yra labai smagu. Vilma, tai nauja patirtis tokia? Taip, gan nauja, bet labai maloni. Aplankyti vaikučius, kažkiek suteikti jam džiaugsmo, šypsenų veidę. Labai smagu, kad yra tokios akcijos, tokie renginiai. Be abejonės vaikai ruošėsi, vaikai rinkosi, vaikai dalyvavo. Ir labai dėkojam organizatoriams, kad taip įvyko. Lino Kleizos fondui. Ir šiaip bet koks renginys, kuriame dalyvauja mūsų vaikų globos namai, yra labai sveikintinas. Ir aš džiaugiuosi, kad rytoj 50 mūsų vaikų globos namų vaikų dalyvaus ir krepšinio šou. Alytaus vaikų globos namų auklėtiniai taip pat buvo pakviesti aplankyti šeštadienį Alytaus sporto rūmus drebinsiančią krepšinio dieną.